Aš galvau, kad bus lengviau, nes vieną kartą jau man teko tai taip patirti. Bet buvo visiškai atvirkščiai kitaip, visiškai ne taip, kaip tikėjaus. Aš net gal sakyčiau, dar baisiau buvo. Atrodo, nėra ko bijot, bet nu, vis tiek ta tokia baimė. Sukaustė ir nebuvo taip, kaip tikėjaus. Sako, kad į tą pačią upę du kartus neįbrisi. Tačiau Mantas pabandė ir jam pavyko. Praėjusiais metais veikęs visus X faktoriaus atrankos etapus, dabar vaikinas bandys pakartoti sėkmės istoriją. Tik ar teisėjai juo patikės? Jie galbūt labiau iš manęs tikisi ir reikalauja. Ir galbūt aš juos turiu labiau nustebinti ir juos labiau įtikinti negu kiti dalyviai, nes turiu tai padaryti. Tiesiog aš turiu gerai pasirodyti, kad praeiti kitą etapą. Tai tas, sakyčiau, gana slegia galvoj ta mintis, kad nu, aš turiu arba 100% pavaryti, arba nebus nieko. Jie laukia galbūt to tokio pasitikėjimo, nes nu, pasitikėjimo ir žinojimo ir užtikrinimo, ką aš noriu daryti, nes praeitas kartas buvo toks, kur aš tada praslydavau taip per plauką. Mantai, bet deja, šį kartą atsisveikinam. Laimingai, gražių išlikusių švenčių tau. Iki. Ačiū, Mantui. Ir galbūt aš manau, kad reikia to tokio jėgos tokios ateiti ir pavaryti taip normaliai, kad jie pamatytų, kad, nu vat, kad žmogus pasiruošęs dar kartą. Tai aš galbūt sureikšmindavau per daug kai kuriuos dalykus, o dabar į viską nu, tiesiog žiūriu paprasčiau ir lengviau ir to taip neperdedu, kaip perdėjau pirmą kartą. Jo, svarbiausia turi būti linksma. Tai, ką darai, ir tau turi patikti tai, ką darai. Turi mėgautis to. Jaučiuos dabar pasiruošęs ir jeigu dabar reikėtų eiti sceną, tai manau, kad gerai viskas būtų, tai laukiu to momentu. Labas vakaras. Labas, Mantai. Ką tu mums paruošiai šiandien? Grupės Queen daina Too Much Love Will Kill You. Wow. Šaunolis. Uždainokime, broliai. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been facing this alone. Šaunolis. Sakė, kad pernai metais jis irgi buvo. Tai jo, tai tiesioginė vaidina. Šaunolis. Too much love will kill you if you can't. Nu, bet ir gerai padainavo, tikrai. Švariai viskas.
Jo, Mantai, mes pažįstame, ne? Nedavė mums pernai normaliai pasiausti, ne? Tu tikrai paaugėjęs. Ir aš manau, kad Marijonas gali drąsiai tave sodinti į kėdę, nes tu tas bičas, kuris turi patirtį ir žino, ko eina, ir žino jau kaip kai kuriuos dalykus daryti. Tai tiesiog dirbti su tavim bus visai gerai. Aš jam siūlau pagalvoti apie tai. Ko aš nemačiau praeitais metais ir ką aš regiu dabar? Tai vieną labai paprastą dalyką. Laimi tie, kurie visų pirma labiausia nori laimėti. Ir aš matau šiemet jau daugiau norų nei praeitais metais. Sveikinu. Man atrodo, apie ką šneka mano kolegos, yra apie tai, kad tu per prisižiūrėjimą kažkieno kito ir vaidybą, tu kažkur biškelį pametęs į save. Ir turėtum save surasti. Aš labai tikiuosi, kad tai bus ta scena, kur tu galėsi save surasti, savo esmę, ar ne? Bet būtent šiandien, tai man atrodo, kad tu pasirinkai dainą, kuri tau yra tiesiog per didelė. Tiek patirties prasme, tiek balso, tiek emocinė prasme. Bet taip tavo ambicijas parodo. O ambicijos man patinka, kaip ir patinka ambicingi žmonės. Aš tave į kėdės sodinčiau. Taip, man tai. Akivaizdžiai, tu šiandien sudainavai geriausiai iš kitų dalyvių, nes paprasčiausiai niekas iki tavęs dar nedainavo. Labai motivuojantį kalbą, ne? Tai aš neturiu jokios kitos objektyvios priežasties kitaip negu... Marijau. Kulkis ant keturių kėdžių. Jo, man tai sveikinam. Tai yra pirmasis rudeninis Jurginas, kurį mes sodinam. Sėskis, bet čia reikia ir priminti, kad ta kėdė dar nieko nereiškia. Dar trys vietos liko laisvos, galima lengva ranka viską dalinti, o paskui persodinsim. Inkstus persodinam, čia žmogų persodinti, vienas juokas yra. O dabar...